Viešpats su jumis. Jūsų tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Garbė tau, Viešpatie. Jėzus kalbėjo savo mokiniams, budėkite, nes nežinote, kurią dieną ateis jūsų viešpats. Supraskite ir tai. Jeigu šeimininkas žinotų, kurią nakties valandą ateis vagis, jis budėtų ir neleistų jam įsilaužti namus. Todėl ir jūs būkite pasirengę, nes žmogaus sūnus ateis, kai nesitikėsite. Kas yra ištikimas bei protingas tarnas, kurį šeimininkas paskyrė savo metu maitinti šeimynus? Laimingas toksai tarnas, kurį sugrįžę šeimininkas ras gerai besidarbuojantį. Iš tiesų, sakau jums, jį paskirs valdyti visų savo turtų. O jei anas tarnas bus blogas ir tars pats savo, mano šeimininkas neskuba grįžti ir pradės mušti savo draugus, valgyti, ūšti su girtuoklės, to tarno šeimininkas sugrįž vieną gražią dieną, kai jis nelaukia ir tokią valną, kurią jis nesitikė. Žiauriai nubausi ir paskirsim dalį su veidmainiais. Ten bus verksmas ir dantų griežimas. Girdėjote Viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Evangelijos žodžiai ten naikina mūsų klaidas. Amen. Gerai, sėskime. Kokia šiandien motyvas pagrindinis šventų rašto? Koks? Monika, ką sakė Dievas? Budėkite. O, tik tur tu buvai. Čia irgi diskutavom šiandien diskusiją tokią turėjom. Svaizdavo, žmonės susirenka į mišas. Anksčiau žmonės į mišas ateidavo, ką atsineždavo? O, atspėjai šį kartą. Kuo dabar privalumas? Ir privalumas, ir trūkumas. Jeigu atsinešim maldaknygę, kad ką darai tada? Žiūri maldaknygę, bet dalyvauji šventose mišiose pagal maldaknygę. Dabar maldaknygės, kai neturi, tai dalyvauji ar nedalyvauji mišiose? Kokiu būdu? Minčių chaosas. O. Kur mintis būna, ne, suspėjai, viską suspėjai, atausti, apausti, kaimynus apgauti. Tai čia, štai žinai, jeigu pavyktų, mums širdis čia taip yra, aiškiai, maldaknės išstumė kodėl. Čia tokia kaip pasidalinimas. Teoriškai būtų labai gražu, mes visi susikaupiam, Jėzau. Ir medituojam. Ne? Bet praktiškai mes to nemokom. Ką daryti? Grįžti prie maldaknygų? Gal irgi neblogai. Galima būtų pabandyti, kada tai yra, tai irgi. Tai gerai. Tai bet supratot mintį, kad bandyti susikaupti kiek įmanoma, paskui galėsim kada pakalbėti apie tą vidinę maldą, reiškia, susikaupimą, bet ne šios dienos tema, tai reiškia, tai jo. Šios dienos tema, aišku, yra iš dalies. Budėkite, ne, sako, budėkite. Ką reiškia budėti? Ne, tai budėti, tai toks budrumo lygis savotiškas. Budėti, kur galim priprasti? Kariuomenė būdi, policija būdi, ten gaisrininkai būdi, nepasiruošęs kažką tai daryti. Tai ta budėjimo savoka, bet šitoj vietoj na, dar platesnė yra. Aškai, budėjimas tai matymas realios situacijos pasiruošus veikti vardan ko. Čia labai svarbu, ne intencija tam tikra yra. Tai štai čia ir palyginimas, žiūrėkite. Ir dar kokius įdomus dalykas. Jėzus sako, štai, šeimininkas tarnai, tai reiškia, kas yra šeimininkas, čia labai sustato viską į savo vietas. Tai jeigu dabar ir mano paminėtos, sakysim, tarnybos, na, greitoji būdi, policija, kariuomenė būdi, kad sienas apsaugoti, karą ten, aiškia, priešą sustabdyti, jeigu kas policija, kad niekdaris kažkokio sutvarkyti, greitoji, kad išveš greitį žmogų išgelbėti ir taip toliau. Tai dabar ką reiškia, kiekvienas atlieka tam tikrą funkciją vardant kažko. Ne? Vardant kažko. Dabar apie šeimininką. Kas yra šeimininkas šito pasaulio? Mes dažnai galvom, kad mes čia labai dideli šeimininkai. Na, iš tikrųjų, Viešpats mus, matot, įvairiais būdais mus kažkaip kreipia. Ir ką jis su mums daro? Jis mus pastato į tam tikrą poziciją, kad mes pamatom, kad mes visiškai čia nešeimininkai. Visiškai nešeimininkai. Visiškai, reiškia. Bet žmogaus širdis tokios baziniai dalykai kokie yra. Ilgisi meilės, ilgisi širdies šilumos, ilgisi laimės žmogaus širdis, ilgisi visą laiką. Ilgisi rojaus iš tikrųjų žmogaus širdis. Ir dabar, sako Viešpats, tai kai situacija savotiška, Jėzus, ne, čia atėjo labai daug diskusijų krikščioniškam pasaulyje. Ir dabar, kai pradėjau kalbėti apie meditaciją, žiūrėkite tą meditaciją savo, kiek dabar išskydusia, ne. Kai tik pasakai meditaciją, šiandien specialiai internete pažiūrėjau. Nei vieno saito neišmeta praktiškai, kad būtų krikščioniška meditacija. Visur joga, dar kažkas. Tai, iš tikrųjų, Wikipedia labai aiškiai rašo. Meditacija, iki ten 16 amžiaus buvo krikščioniška malda, kai tu susikaupi ir galvoji apie Viešpatį. Dabar kodėl apie jį galvojate? Tai yra tam tikra budėjimo forma, įsivaizduot. Tam tikra budėjimo forma galvojant, kad štai Viešpatie tu esi virš visko. Santykis su tavimi, Jėzau, su tavimi santykis yra pats pagrindinis santykis. Pats pagrindinis santykis, įsivaizduot. Pats pagrindinis.
Ne su kažkokiu kitu, ne kažkas kito, Jėzau, su tavimi. Ir štai, kai dar mišiose, kaip sako, chaosas galvoja, ne? Ten mintis man ten laksto, o iš tikrųjų tai ateinam, reiškia, labai gražiai teologiškai skamba, ateinam susitikti su Viešpačiu Jėzumi, ne tik susitikti į maldoj, susitikti maldoj gali bet kurioje vietoje, bet mišių metu ateinam susitikti konkrečiai priimti kūną ir kraują, kuris ką daro, mumise mus perkeičia. Tai štai tas budėjimas yra parodymas, kad nepamiršk, kad Dievas yra virš visko. Dievas yra čia šeimininkas, Dievas yra pirmoji vietoje, Dievas dėl Dievo, jis tiesiog yra, kaip katekizmas, didysis katekizmas labai gražiai sako, šlovinimo malda dėl ko yra prasminga ir pati prasmingiausia malda, kad tiesiog Dievą pašlovinti dėl to, kad jis yra Dievas. O mes esam, kaip čia sako, užvaizdas, tarnai, bet, aišku, kai pasako tarnai, tai toks mums, ne, puikybė, išdidumas, sako, nu žinai, čia žinai, bet. Mes esam begalinio Dievo tarnai, pasaulio karaliaus tarnai. Šitoje vietoje čia yra tas pašaukimas mūsų be galo didelis, kad žmogau, tu esi iš tikrųjų santykė su tuo, kuris sukūrė pasaulį, kuris sukūrė didžiulį pasaulį. Tai šitas budėjimas yra toks labai plati savoka, kad išlaikyti žvilgsnį į tiesą ir realybę, ne realybę žvilgsnį įsivaizduoti, surasti savo paskirtį, pasidžiaugti paskirti, nes džiaugsmas, ne, irgi tokia tema labai, labai apleista mūsų mąstymuose tema. Šiaip, kuo pasidžiaugti galim šiandien pasaulyje, ne? Nei tuo, nei kitų, žinai, atrodo, ten visokių suspaudimų yra, ypač kalbant apie lygas, tai iš viso, ne, lyga vagia žmogaus ramybė, vagia džiaugsmą žmogaus, nes mirties grėsmė vis laikartėje. Ir kas mūsų širdis gali perkeisti? Jeigu mes nebūsim tame budėjime tam tikram, kokiam budėjime, maldos budėjime, nieks mūsų širdies neperkeis. Ir mes galim kovoti savo viduje, net psichologo, psichoterapeutė ten duoda patarimų tūkstančius, ne? Tai padaryk tu taip kovok, taip, patys žinot, labai padeda tie patarimai jums kovojant su onkologinės išgyvenimu. Kas, kokie virsmai vyksta galvoj? Galėtumėt turbūt istorijas pasakot, ką? Galėtumėt ar ne, Monika? Ojei, romanas parašyti, ne? Tai va. Iš tikrųjų, tai Dievas, kai žengia mūsų gyvenimą, įvyksta stebuklas mumyse. Realus stebuklas įvyksta mumyse. Kuris yra aukščiau mūsų supratimo, mūsų proto, mūsų įsivaizdavimo. Ir štai budėjimas be galo svarbus dalykas, ką reiškia budžiu, kad išlaikyčiau santykį su Dievu. Budžiu, kad žvelgčiau Dievę į tave. Budžiu, kad tavo malonė manyje veiktų. Dabar kaip malonė turi veikti? Malonė veikia keliais būdais. Kas yra malonė? Malonė tai yra Dievo veikimas mumyse. Pirmiausia, saugotis nuodėmės, sunkios nuodėmės, saugotis. Ir kitas dalykas, malda, a ne malda. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, pasitikėjimas Dievu, prašyti pasitikėjimo Dievu. Čia labai gražiai tokia kova, ta knyga nematoma kova, net ten tas autorius ką labai gražiai sako. Nepasitikis išganimo kelyje savimi, pasitikė Dievu maksimaliai, kovoji su nuodėmė, su įda. Meldiesi ir eini iš švenčiausio sakramento, šventos komunijos, nes Dievas labai dar labai gražiai savokoje. Dievas tada mumyse kovojo kovas. Dievas mus perkeičia iš vidaus įsivaizduot, jis mus perkeičia. Mums net nežinant to, bet labai gražu įvardinti. Pavyzdžiui, dabar šiandien galėsim paprašyti mišių metu, Jėzau, perkeisk mane iš vidaus. Suteik drąsą, suteik ramybę, suteik, ko man trūksta. Ta fizinį kūną, jeigu tu nori, gali perkeisti, įsivaizduot. Šventas Makarijus jau kažkada minėjo, sako, jeigu tikrai tikėtume, tai iš tikrųjų gydyti nereiktų, nes perkeistų mus Dievas. Bet yra kaip yra šiandien, ir nieko čia kaltinti nereikia. Esam tokie mes stovė, kokie mes esame ir taip turi būti. Kovojam savo kovas, einam kryžiaus kelią, kiekvieną savo savotišką. Tai šitoje vietoje tas protingumas yra mąstyti ne pasaulio kategorijomis, bet mąstyti, ieškant tiesiog Dieve, kokios yra tavo kategorijos, ką tu sukūrėn šitos žemės, ką tu čia padarėjai, kur tu mus vedi, kur mūsų tie atramos taškai iš tikrųjų viltis tavyje. Tai tas budėjimas yra viltis žvilgsnis į Dievą. Dabar labai įdomi. Tie dvasiniai autoriai, tiek sakysiu, Lorenzo Skupolė, tiek, reiškia, šitas Nikodimas iš Švento kalno, tiek kiti, ką jie sako. Kur Dievas yra, kur jį sutikti? Pasakykite man, kur sutikti? Nu? Dar giliau. Savo širdyje. Labai įdomu, ne? Dabar kodėl čia įdomu? Tikroji tiesa, reiškia, nurimsti, sako, ir paklausyk, kad Dievas tau kalba tavo širdy, nes esi pakrikštytas žmogus. Mes visi pakrikštyti šventą dvasę turim savyje. Ir Dievas kalba labai tyliai, labai labai tyliai švelniai kalba. Tai pasaulio štai triukšmas jums išblaško, a Dievo ramybė prabyla mumise. Iš tikrųjų prabyla. Tik mes nutiltume, pabūtume, ne taip. Galėsim kada ir pabandyti kokią 10 minučių. Nėra lengva pabūti tyloje.
Bet paklaus, Jėzau, tu kalbėk mane. Ten tokia metodika yra, iš tikrųjų, net jų susikoncentruot, reiškia, čia maždaug į krūtinę sritį, taip mintysi. Ir pakalbėt su Jėzum, Jėzau, kalbėk man, paguosk mane, atnešu tau savo džiaugsmą, atnešu tau savo skausmą, viską atnešu tau. Čia be galo yra svarbus dalykai. Tai šitoje vietoje, aiškia, galima net pajausti, labai gražiai sako, kaip pajutai širdies tuštumą, širdies tuštumą irgi čia jaučiasi, ne šitoje vietoje. Iškart suprask, kad atsitolinai nuo Dievo. Iškart bėg pas Viešpatį, iš karto bėg pas Viešpatį. Tai čia budėjimas yra, budžiu, kad tavęs Dieve neprarasčiau, tavo artumą neprarasčiau, nes tik tai mane gali paguosti, pakeisti, sustiprinti ir padėti atgyvenimo keliu, toje misijai, kurioje esame. Tai tikrasis budėjimas yra žvelgti, iškoti tos visą laiką kelio, kaip man Viešpatį žvelgti į tave ir suprasti, kad tu man padedi žvelgti į tave, tu man padedi ir man tavęs labai reikia. O tas girtuoklis kažkuris, o ne, tai, kuris viską prageria ten kažkur, tai bastosi, žiūri ne ten, kur reikia, jis žmogus suklydė, suklydusio proto, aptendo proto žmogus, kuris, na pasiklydo. Ne tas tikrasis tarnas, kuris prarado savo žvilgsnį, misiją prarado ir kuris praranda save patį. Tai labai gražus dalykas įvertinti save teisingai. Esu kūrinėlis, dulkelė, bet labai mylima Dievo. Ir čia toks žvilgsnis išlaikyti, žvilgsnis save kaip įmylimą, Dievo mylimą žmogų. Labai gražus dalykas. Nes savivertė atsigauna tikroji tada. Bet Dieve, duok mums tai patirti, suprasti, priimti, perkeisk mus. Amen.